Aš labai džiaugiuosi, kad tarptautinėje rinkoje buvome vertinti tokį didelį apdovanojimą. Mus tai įkvėpė kurti naujus, dar gražesnius ir dar inspiruojančius labiau interjerus ateityje. Kolekcija Unique Marble priminė mums vandenyną su išsikišusiomis marmuro uolomis, todėl mus tai įtakojo padaryti išskirtinį interjerą šiam grožio salonui. Labiausiai vertinam jūsų grupės kuriamų plytelių kokybę, labai aukšto lygio ir kokybės printus, kurie atspindi tikrai natūralius akmenis ypatingai. Labai vertinam jūsų dizainerių darbus, sukuriant šitokias kolekcijas, kurios įkvėpė mūsų kurti nerealius interjerus. Tą planuojame daryti ir toliau. Ateityje matome, kad tendencija interjeruose eina link šiltų tonų, link natūralių akmens paviršių, todėl tikimės, kad ir jūsų kolekcijose atsispindės natūralus akmens tekstūros paviršiai ir spalvynas.